Visai nesiniai. Vykęs mačas namuose prieš Kauno Žalgirį, be abejo, deramiau pasipriešinti žalgiriečiams. Nevėžis neįstengė tas rungtynės triuškinamai. Pralaimėjo Kėdainių klubas, tačiau pats vyriausiasis Nevėžio treneris Darius Dimavičius liko gana patenkintas auklėtinių kovingumu ir iš dalies netgi demonstruotų žaidimų. Pasižiūrėsime, kaip šiandien atrodys Kėdainių klubas, kadangi varžovas jau yra kiek kito kalibro tikrai Nevėžio įveikiama komanda, tai yra Prienų SkyCop klubas. Na ir tuo pačiu tai bus puikiai galimybė atsiskleisti Odonte Parkeriui dvi rungtynės jau sužaidusiam Kėdainių Nevėžio legionieriui. Ir per tas dvi rungtynes prieš Panevėžio Lietkabelį ir prieš Kauno Žalgirį tikrai gana blankiai atrodė ši Vėžės Kėdainių Nevėžio pirkinys. Šiandien iš jo, manau, jau Kėdainių klubos ir gali, ir vadovai, ir vyriausias treneris Darius Dimavičius tikisi kur kas solidesnio žaidimo. O būtent jis dabar su kamuoliu, Odonte Parkeris. Daug individualiai žaidė šis krepšininkas tiek prieš Žalgirį, tiek prieš Lietkabelį. Ir jo pataikymo procentas kol kas tiesiog rėžia akį, vos du metimus iš 20. Per dvejas rungtynes realizavo šis žaidėjas, čia perdavimas į lygį ir pražanga prieš Prienų SkyCop aukštaūgį. SkyCop paskutinėse savo rungtynes žaidė prieš Klaipėdos Neptūną, tą susitikimą prieniečiai pralaimėjo, jie subirėjo. Po ilgosios pertraukos ir pagrindinė problema. SkyCop žaidime buvo didelis klaidų skaičius, ne 23 kartus. Tame mače suklydo Virginijaus Šeškaus vadovaujama komanda, dabar klysta jų varžovai. Odonte Parkeris įstringa. Varžovų gynyboje atsitrenkė į Vytenį Lipkevičių ir nuo paties. Kėdainių Nevėžio legionieriaus kamuolys lekia už aikštės ribų. Ovidijus Varanauskas, pagrindinis Prienų SkyCop žaidėjas, na, nuo pat sezono pradžios kalbama apie tai, jog reikia papildymo Prienų klubui šioje pozicijoje, tačiau to papildymo taip Prienai ir nesulaukė, o čia du taškus suprašymą. Pelno Anthony Lee, pirmieji Prienų SkyCop taškai šios dienos rungtynėse, pirmieji ir šio aukštaugio. Taškai Nikita Balašovas, čia neužsiėmė gynybinės padėties. Gabrielius Maldūnas pasirodys Kėdainių Nevėžio penkete ir keičia jis ką tik taisyklės pažeidusi Nikita Balašovą. Na, niekaip neįsivaizduoja dar šį sezoną Nikita Balašovas Kėdainių komandoje. Nors ir antrasis sezonas šiam krepšininkui yra Lietuvoje, lyg ir būtų galima tikėtis šiokio tokio proveržio iš jo, tačiau Balašovas skaičiai labai neiškalbingi, po 7 taškus per rungtynes pelno. O Rusas surenka po 7 naudingumo balus ir bado dažnai akis ir jo daromos klaidos gynyboje. Čia dabar Simas Buterlevičius, Parkeriui greitai suvaikšto kamuolys Nevėžio žaidėjų rankose ir ten lėkštutės padėtas kamuolys Gabrieliui Maldūnui bei pirmieji šio krepšininko taškai. Na, Gabrielius Maldūnas vienas geriausių Nevėžio krepšininkų šį sezoną, po daugiau nei 9 taškus. Renka jis stabiliausias turbūt krepšininkas Kėdainių klube. Čia dabar padvigubintas Lynų meta kamuolį prie 3 taškų linijos Vytenis Lipkevičius. Meta pro šalį. Sezono eigoje prie Prienų klubo prisijungė Vytenis Lipkevičius. Pradėjo jis pirmenybės Panevėžio Lietkabelio gretose, o čia Gabrielius Maldūnas, dar 2 jo taškai, 4 jau Kėdainių Nevėžio aukštaūgio sąskaitoje. Maikas Brusvicas su kamuoliu prieš šį Regimantas Minetas. Dar viena pražanga Kėdainių Nevėžio, šį kartą Gintautas Matulis neteisus. Jis tuo pat metu, kaip Odonte Parkeris, prisijungė šį sezoną prie Kėdainių Nevėžio ekipos, taigi jam tai taip pat yra trečiosios rungtynės. Šį sezoną žaidžiant Kėdainių klube, tačiau naujokų jį vadinti, manau, būtų per drąsų visą praėjusį sezoną. Gintautas praleido Kėdainių klube, tačiau šio sezono pradžioje buvo išvykęs į Islandiją. Anthony Lee tampa turbūt ta jėga po krepšių, kurios taip reikėjo Prienų klubui, jau 5. Šio amerikiečio taškai. Kol kas Kėdainių Nevėžio priekinės linijos žaidėjai nesusitvarko. Nesusitvarko gynyboje, tačiau nesusitvarko su savosiomis užduotimis ir Prienų klubas besigindamas nuo Nevėžio atakų. Abiejų komandų visus taškus pelnė 2 žaidėjai.
Kėdainių Nevėžiui. Tai padarė Gabrielius Maldūnas prie SkyCop gretose Anthony Lee. Susirinko visus 5 taškus. Parkeris su kamoliu. 10 sekundžių dar Nevėžio klubo atakai. Ir vėl klysta Kėdainių klubas. Martynas Gecevičius, jo aštrus perdavimas Varanauskui, pastarasis greitoje atakoje pelno taškus ir didina šeimininkų persvarą jau iki 3 taškų. 7-4 greitai perėjo į varžovų aikštės pusę prie SkyCop komandą. Nubaudė maksimaliai už tą padarytą klaidą Kėdainių ekipa priniečiai. Regimentas Minėtas, jo reidas ir kokį stogą dabar išrašo Anthony Lee. Fantastiška jo rungtynių pradžia. Parodė, kas čia šeimininkas prienuose SkyCop ekipos aukšto ūgis. Na, vienas įspūdingiausių epizodų šios dienos rungtynėse, tai tikrai nemanau, jo kažką įspūdingesnio ir išvysime per likusį rungtynių laiką. Maikas Briusvicas galėjo padvigubinti šiuo tolimu metimu prienų SkyCop ekipos pranašumą, tačiau metimas skrėja pro šalį. Maldūno tas gautas blokas neišmušė iš vėžių, dabar jau užbaigė šią ataką taikliu dvitaškių metimu. Gabrielius, jis kol kas vienintelis Nevėžio krepšininkas šiandieną renkantis taškus. Gintautui Matuliui rašoma pražanga, neteisus. Jis buvo šioje situacijoje patikėta, Gintautui Matuliui buvo prižiūrėti Martyną Gecevičių. Ne iš lengviausių užduočių, Martynas yra rezultatyviausias krepšininkas prienų SkyCop ekipoje. Na, ne tik prienų SkyCop klube Gecevičius yra rezultatyviausias, jis apskritai rezultatyviausias visos lygos krepšininkas po 14,4 taško pelno Gecevičius, tačiau būtent jo metimas dabar labai netaiklus, Nevėžis apsigina ir jau šios atakos metu. Kėdainiečiai gali išsiveržti į priekį, Chauncey Collinsas pasirodė aikštėje pakeitimą. Blankios jam buvo rungtynė su Kauno Žalgiriu. Regimantas Minėtas į savo buvusios komandos krepšį skraidina tritaškį metimą. Na, ties Regimantų Minėtų tikrai negalima rizikuoti prie 3 taškų linijos, nors šį sezoną jis kiek suprastinė savo pataikymą ir realizuoja net mažiau nei 20% savo tolimų metimų, tačiau kiek galima atsiminti šį krepšininką rungtyniaujantį anksčiau, tikrai turėjo gana stabilų metimą iš distancijos jis, o čia Anthony Lee ir toliau. O puikus jo pasirodymas dar 2. SkyCop aukšto ūgio taškai. Jau dabar galima sakyti, jog Lee tai yra geriausias rungtynės prienų komandoje. Sužaidė jis 2 mačius, bet CFLKL čempionate sužaidė ir vieneres rungtynės Karaliaus Mindaugo taurės turnyre prieš Alytaus Dzūkiją. Žaidė jis tose lemiamose prienų SkyCop ekipoje rungtynėse. Na, tie, kurie nežinote, galbūt informuosiu, jog galima jau įsigyti bilietus ir į Karaliaus Mindaugo taurės turnyro finalo 4 varžybos, kurios šiais metais vyks Vilniuje. Simas Butarlevičius čia dabar išprovokuoja varžovo pražangą ir stos prie baudų metimo linijos. Taigi, jei dar neturite dovanų artėjančiam šventėms, manau, puikia dovana gali tapti bilietai į vasario 16-17 dienomis į Vilniaus Siemens arenoje vyksint. Na, prienų SkyCop šios dienos rungtynėse atrado savųjų kozirių. Vienas jų dabar žengia į aikštę, tai Anthony Lee. Jo sąskaitoje 7 taškai, kaip ir aikštę paliekančio Arno Labucko sąskaitoje. Labucko šį sezoną renka vos po kiek daugiau nei 4 taškus. Anthony Lee per savo 2 sužaistas rungtynės rinko po 9. Jie šiandien kol kas beneriškiausiai spindi prienų SkyCop gretose. Gecevičius. Pražanga Ignui Labučiu šioje situacijoje. Gecevičiu kol kas, galima sakyti, pavyko izoliuoti Nevėžio gynybai, bet taškų Martynas. Tačiau problema. Nevėžiui daro kiti krepšininkai ir vienas jų dabar pelno dar 2 taškus Anthony Lee. Panašu, jog tikrai neprašovė su šiuo krepšininku prienų SkyCop komanda. Dar 2 jo taškai ir 15 taškų persvarą turintis prienų krepšininkai dabar ginasi nuo Nevėžio išpolio. Parkeris
Pataikyti iš tolimesnių. Nuo tolių kol kas niekaip nepavyksta Nevėžio naujokų ir šiandien jo dauguma metimų skrėja pro šalį. Gecevičius neatsidaro savo taškų sąskaitos šio vakaro rungtynėse. Jo metimas skrėja pro šalį. Nevėžio atsakymas. Iš trijų taškų zonos Aidas Einikis ir jam pataikyti taip pat nepavyksta. Arčiau krepšio Aidui taip pat nuveikti nieko per daug nepavyko. Dar kartą apsigina SkyCop. Gintaras Leonavičius. Jo skrydis pasibaigiantis dėjimu. Viena ranka į krepšį, dvi gubai. Pirmauja Prienų SkyCop ir tikrai gerą įspūdį šiandieną palieka ir Prienų komandos žaidimas gynyboje ir šios ekipos visų pirma perėjimas iš savo aikštės pusės į varžovų teritoriją labai greitai. Ten atsiduria Prienų krepšininkai ir baudžia Kėdainių Nevėžį tokiamis pusiau greitomis atakomis. Minutės per traukėlį jos prašo Virginijų Šeškus, nors jo komanda ir turi 17 taškų pranašumą. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Prienų SkyCop rungtynių remėja Pušinė. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Masažas kūnui ir sielai. Modernus ir jaukus spa centras. Mineralinis gėlimų vanduo, unikalios gydomosios ir grožio procedūros. Polisis ir ramybė miško apsuptyje. Royal Spa Residence Birštonas. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Dois Agro. Klimsta kol kas Kėdainių Nevėžį šios naujos rungtynėse Prienuose vos 17 taškų jų sąskaitoje ir labai prastas pataikymas į žaidimą. Visų pirma krinta į akis Kėdainių klubo. O vos 6, 2 iš 18 realizavo Nevėžis ir 1-3 iš 5. Tuo tarpu Prienų SkyCop ekipa 2 metimus meta labai gerų procentų, 66% savo 2 pataikė Prienų klubas, 10 iš 15 ir 3 iš 10 3 pasiekė tikslą. Nevėžis dabar su kamuoliu, vos 3 sekundės atakai, ne pirmą kartą matome štai tokius jau priverstinius Kėdainių krepšininkų metimus ir dabar Balašovas vėl meta pro šalį, nežaidė iki galo jis, numestas kamuolys Briusvicu ir tai yra ketvirtasis SkyCop taiklus tolimas metimas šį vakarą, antrasis Maiko Briusvico jau 20 taškų skiria komandas ir Kėdainių Nevėžiui bus tikrai labai sunku dar sugražinti intrigą šios dienos rungtynėse. Einikis, Ignas Labutis, tam prašė kamolio arčiau krepšio, nors prieš jį gynėsi Maikas Briusvicas ir vėl. Vos 3 sekundės buvo likę Nevėžio atakai be minties. Kėdainių ekipos puolimas, nieko nepavyksta nuveikti varžovų iš tiesų pusėje Nevėžiui. Prabumsimas kamolys apie 20 sekundžių ir tuomet. Priverstinis įmetimas, su kuris dažniausiai skrėja pro šalį. Didžioji dalis Nevėžio atakų būtent taip ir atrodo. Dabar šiek tiek pasisekė dėl tos pražangos Nevėžiui. Na, čia Minėtas turėtų žaisti iki galo prieš Martyną Gecevičių. Tą ir daro Regimantas. Viena iš retų atakų, kuomet pavyko susikurti pranašumą Kėdainių krepšininkams. Minėtas išvestas prieš kurką žemesnį oponentą. Ar tuo Regimantas pasinaudojo. 37-19. Briusvicas, įmestas kamuolys Ly, ten bandė krepštyti kamuolį Labutis, o Anthony Ly metimo blokuoja. Dabar Kėdainių ekipos puolėjas Baros Regimantas Minėtas, ten lietė kamuolį Balašovas, labai netaiklus jo metimas, tačiau gynyboje reikia pagirbti atstovėjusi Anthony Ly. Jis maksimaliai sukomplikavo galimybės atakuoti krepšį, Leonavičius meta netaikliai, Gecevičius taip pat. Tuščiai šoviniais. Šiandieną šaudo Prienų SkyCop snaiperis vis dar be taškų. Martynas šiose rungtynėse. Tačiau ir be jo indėlio SkyCop tvarkosi gana užtikrintai.
Balašovas, na, greičiau, čia viską reikėjo daryti Nikitai. Ir vėl nepavyksta pataikyti iš kone idealios. O padėties Nevėžio opolėjų čia jau kur kas. Sudėtingesnis perdavimas Parkeris. Vėl baigintis atakai skirtam laikui. Priverstas buvo atakuoti krepšį Nevėžio legionierius ir tas metimas buvo netikslus. Atsisveikino Nevėžis jau su keletu krepšininkų sezono eigoje. Paliko ekipą Holinsas, paliko ją J.C. Falleris. Visai neseniai išvyko ir Vladimiras Ševčenka. Gali būti, jog tų permainų Kėdainių ekipoje dar bus ir daugiau. Kaip ir kalbėjau, jau šiek tiek pirmajame rungtynių kelinėje artimiausiu metu turėtų prisijungti prie Kėdainių komandos gynėjas iš Kruatijos. Kas jis toks ir koks vaidmo bus numatytas jam Kėdainių ekipoje, sužinosime, manau, jau artimiausiu metu be abejo, jeigu ši informacija pasitvirtins. Chauncey Collinsas dabar jau išmaudo jis Gintarą Leonavičių. Gintaras pyksta ant komandos draugų, jog niekas ten nepasitiko. Chauncey arčiau krepšio. Tačiau visų pirma, būtent pats Leonavičius praleido varžovų komandos gynėją. Collinsas šiandien taip pat neblizga. O visai kitaip atrodo Prienų SkyCop ekipos legionierius Anthony Lee. Jis žaidžia puikias rungtynes. 11-asis SkyCop aukštaugio taškas. Jis rezultatyviausias savojo komandoje. Tuo tarpu Collinsas tik praėjusios atakos metu pelnė pirmosius taškus. O čia dar ir pražanga polime. Ignas Labutis neteisus. Dar kartą. Kelista Kėdainių krepšininkai. Šeštoji Nevėžio klaida ir einame į dar vieną minutės per turkelę. Vasario 16-17 dienomis. Vyks finalo ketverto varžybos Vilniaus Siemens arenoje. Kas čia žino, galbūt ten bus ir Prienų SkyCop ekipa, kuri šiandieną. Bet Seife LKL čempionato rungtynės kol kas visą galvą pranoksta Kėdainių Nevėžį 41-24 tokie skaičiai švieslėdėje po pirmųjų dviejų kelinių. Ir puikiai, nes kai konkretose kol kas atrodo Anthony Nelly, kurio sąskaitoje 11 pelnytų taškų 7 yra pelnęs Arnas Labuckas kažką išskirti. Konkrečiau iš Kėdainių Nevėžio komandos būtų sudėtinga Gabrielius Maldūnas. Pelnė 6 taškus, tačiau visus juos. Jis susirinko per pirmąjį rungtynių kėlinį. Na ir visų pirma, dar reikėtų pagirti Prienų SkyCop ekipą už labai mažą klaidų skaičių. Vos vieną kartą per du kėlinus suklydo SkyCop, padarė išvadas Virginijaus Šeškaus komanda po tų pralaimėtų rungtynių Klaipėdos Neptūnui, kuomet net 23 kartus klydo SkyCop. Na taip, Nevėžis, ne Neptūnas, jų gynyba anaip tol nėra tokie kibi, tačiau bet kokiu atveju, viena padaryta klaida per du kėlinius yra labai įspūdingas statistinis rodiklis. Gecevičius ir toliau tuščias, o Čelį nepataiso komandos draugo metimo. 41-26 bėje. SkyCop patys puikiai per pirmosius du kėlinius baudė savo varžovus už jų. Daromas klaidas net 12 taškų. Prienų krepšininkai pelnė po to, kuomet klydo. Nevėžis čia iš toli Regimantas Miniotas į vieną tolimą metimą jis buvo pataikęs per pirmosius du kėlinius dabar metą pro šalį. O kamuolys lieka dabar be abejo Prienų SkyCop komandai. Ir šios dienos rungtynėse Nevėžis tikrai turi daug problemų su pataikymų tiek iš dviejų, tiek iš trijų taškų zonose mesdami neblizga Kėdainių krepšininkai. Du taiklus tritaškai iš devynių, Gabrielius Maldūnas ar Regimantas Miniotas. Kažkuriam iš šių dviejų krepšininkų dabar rašoma pražanga. Miniotas, jis neteisus pirmoji asmeninė nuobauda jam. Vienintelis Matulis yra prasižengęs tris kartus Nevėžio gretose. Prienų SkyCop ekipoje nei vienas krepšininkas nėra peržengęs dviejų asmeninių pražangų limito. Čia Varanauskas iš toli pirmieji SkyCop taškai trečiajame kelinyje ir juos pelno. Ovidijus Varanauskas pataikydamas tolimą metimą. Penktasis taiklus Prienų SkyCop šūvis. Čia Donte Parkeris į jo prasiveržimas ir dar 2.4 jau šiandien yra pelnęs Parkeris, tačiau visus keturis jis susirinko štai tokiais reidais ir metimais iš pokrepšio iš tolimesnių distancijų atakuodamas Parkeris ir šiandien šaudo pro šalį.
du taiklus metimai iš šešių žaidimo, abu tritaškus prametė jis ir panašu, jog taikiklio. Ir šios dienos rungtynėse dar nėra susireguliavęs šis Nevėžio naujokas. Iki 16 sumažėjo SkyCop turimas pranašumas. Briusvicas prieš jį dabar Regimanto minioto gynybą. Varanauskas bando išsivaduoti. Dar vienas jo šuvis iš toli ir du iš dviejų. Trečiajame kelinyje atsirišo krepšys prie SkyCop ekipos jų žaidėjų jo. Du tritaškai ir SkyCop bėga toliau nuo savo šios dienos varžovų. Nevėžiu atsakyti. Tokiu pačiu metimu nepavyksta. Briusvicas ir vėl greitai bėga į polimą SkyCop, kuria vieną po kito įspūdingus epizodus. Jo galingas dėjimas dabar ir Virginijus Šeškus gali būti patenkintas savo aukšto ūgio pasirodymu tikrai. Blizga šiandieną Anthony Lee, jau 13 jo taškų ir kokios energijos visų pirma polime pridavė šis. Vidurio polėje SkyCop komandai Miniotas meta netaiklį iš 3 taškų zonos. SkyCop apsigina ir išsaugo rekordinį pranašumą savo pusėje. Tiesa, klaida. Klaida, į kurią vos tokia pačia klaida neatsako ir Nevėžis. Nu, vos antrą kartą per atsuklystą šios dienos rungtynėse SkyCop. Taip, antroji jų klaida. Nevėžis be abejo klysta dažniau nei jų varžovai. Ir šios dienos rungtynėse jau suklydo 7 kartus Dariaus Dimavičiaus vadovaujama komanda. O Dimavičius turi priekaištų Kolinsui. Panašu, jog veja iš aikštės į rūbinę Darius Dimavičius šaunci. Labai nestandartinė situacija. Taip, šaunci Kolinsas išeina. Ir palieka savo komandą dabar Prienuose verstis bejo. Darius Dimavičius su gana griežtų gestų nusintė savo komandos į žaidėją ir vargu, ar jį jau šiandieną išvysime rungtyniaujantį. Šiandien Šaunci buvo visiškai blankus, 4 jo taškai ir tikrai nedegė visų pirma šio amerikiečio akis norų laimėti. Kitiems savo komandos žaidėjams, manau, priekaištų dėl kovingumo Dimavičius tikrai negali turėti, kad ir tam pačiam Parkeriui, kuris dabar pelno taškus, pastangų Nevėžis deda, tačiau žaidimas nesiklijuoja. Dabar po Parkerio tai klausimą metimo iš pokrepšio 49-30. Iki 19 sumažėja Prienų SkyCop persvaras. SkyCop turi dar vieną rezervą, ar tas rezervas metė iš 3 taškų zonos būtent šios atakos metu, tai yra Martynas Gecevičius. Ir toliau visiškai tuščias rezultatyviausias, bet safe LKL čempionato krepšininkas. O Nevėžio atakos ir toliau. Stringa, na, Gecevičius tuščias tik savo metimų atžvilgių. Jis yra atkovojęs 3 kamulius, atlikęs 2 rezultatyvius perdavimus, vieną kamulį perėmė, išprovokavo 4 pražangas, tačiau taškų Gecevičiui vis dar nėra pavykę pelnyti. Na, jis savo vidurkį gali susirinkti, kad ir per vieną rungtynių kėlinį. Briusvicas ir čia vienas iš retų epizodų, kuomet štai taip užstrigo SkyCop ekipos ataka. Na, bus įdomu sužinoti, kągi su Chauncey Collinsu darys po šių rungtynių Kėdainių Nevėžis. Vis tik tai yra rezultatas. Varanauskas ir Labuckas žingsniuoja atsarginių žaidėjų solelio link. Na, grįžtant prie tų pirmųjų tarpusavio komandų rungtynių. Tuomet Varnas bei Maldūnas buvo rezultatyviausi bei naudingiausi savo komandoje. Jie tuomet pelnė po 14 taškų ir surinko po 23 naudingumo balus. Šiandien nei Maldūnas, nei Varnas nėra tokie pastebimi. Minioto metimas netaiklus. Labutis. Jo, atkovotas kamuolys polime. Abiejose aikštės pusėse dabar sužibo Ignas. Prieš tai nusiėmė kamuolį nuo Kšištofo galvos, dabar atkovojo kamuolį polime ir pelnė dar ir 2 taškus. Gecevičius, visas rungtynės tylėjęs snaiperis ir dabar meta pro šalį. Buterlevičius atsikovojo šį kamuolį, Nevėžis pakilime, Grigimantas Miniotas ir Ignas Labutis. 2 taškai su Kšištofo Lavrinovičiaus pražanga.
Nevėžys išsilieja iš savo krantų čia Prienuose ir skirtumas tarp komandų jau tik 10 taškų. Virginijus Šeškus nepatenkintas matomų vaizdų, jis prašo minutės pertraukėlės. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Dabar pizzerijose Charlie Pizza. Picoms net iki 66% nuolaida. Charlie Pizza. Skanus atradimai. Lažybos. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Kėdainių Nevėžis gražino jau dabar, galima sakyti, šiek tiek daugiau intrigos į rungtynės Prienuose. Vienu metu atrodė, jog jau galutinai gali subirėti Kėdainių klubas. Prasidėjęs šis kelinis tikrai buvo chaotiškų žaidimų, vėliau Darius Dimavičius į rūbinę pasiuntė savo rezultatyviausią žaidėją Chauncey Collinsą, tačiau būtent tuomet Nevėžis pradėjo gerinti savo žaidimai, visų pirma ginantis, vėliau ir polime atrado savosius lyderius ir dabar Ignas Labutis negali sumažinti savosios komandos deficitą iki vienženklio. O būtent Labutis pastarąsias kelias minutės tikrai sužibėjo. Krepšininkas pelnantis vos po kiek daugiau nei tašką per rungtynes. Pelnė 4 iš eilės, tiesa baudos metimo. Pataikyti, Ignui nepavyko. Šiandien Labučio sąskaitoje jau 6 pelnyti taškai. Ir jis tikrai įkvėpė pozityvo Kėdainių žaidimui šiose rungtynėse. Lį iš 3 taškų zonos. Oi. Labai jau netaiklus Anthony Lee metimas, na, nereikėtų galbūt šiam krepšininkui piknaudžiauti štai tokiais metimais, ypatingai tuomet, kai Nevėžis tikrai pradėjo žaisti kur kas kokybiškesnį krepšinį nei per pirmosius du kėlinius. Dante Parkeris, Labutis ir vėl viską lyg ir neblogai, čia buvo sumanęs Labutis, tačiau klysta. Jis netikslus perdavimas į aikštės kraštą, Leonavičius prieš įsimo Buterlevičiaus gynybą. Maikas Briusvicas, nors yra pelnęs vos 10 taškų, sąlyginai nedidelį taškų skaičių, tačiau jau yra surinkęs virš 20 naudingumo balų ir yra naudingiausias savo komandoje. Leonavičiaus metimas baigiantis atakai skirtam laikui ir kyla iš savo vietų prie SkyCop sirgaliai. Fantastišką metimą dabar pataiko Gintaras Leonavičius vėl. Kiek lengvesnis atokvėpis Prienuose. Ignas Labutis ir toliau bando per jį žaisti Nevėžis, pašokdintas Gintaras Leonavičius ir jam fiksuojama asmeninė pražanga. Na, visais įmanomais dievais dabar Gintaras prisiekinėjo, jog nieko neleisti nuo šioje situacijoje, jis netliko, tačiau arbitrai turi kitokią nuomonę ir įrašoma asmeninė pražanga jam, tai yra antroji. Šiame mače ketvirtoji komandinė SkyCop ekipai lygiai minutę nelieka žaisti iki trečio kėlinio pabaigos. Parkeris su kamuoliu. Balašovas krepšio pusė pirmojų bandymų net nepasižiūrėjo, dabar vis tik metė, o Labutis su Miniotu atkovoja kartu kamuolį. Miniotas ir noromis, nenoromis, tačiau kamuolys atsiduria krepšyje. Mažiau nei minutė iki šio ketvirčio pabaigos ir jau dabar galima konstatuoti faktą, jo ketvirtajame rungtynių kelinėje turėtumėm išvysti visai įdomų mūšį. Eli. Martynui Gecevičiui, vis dar be taškų Martynas, Briusvicas, Eli prašo kamulio arčiau krepšio prieš įminiotą žingsnį ar pražanga. Žingsnį, žingsnuoja Anthony Lee, man irgi susidarė toks įspūdis, jog sutrypė ten kojomis prie nuskaiko vidurio polėjas. Ir dabar šį kelinį jau sėkmingiau gali užbaigti Nevėžis 20 sekundžių iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Ir Kėdainių klubas šį kelinį kol kas laimi. Laimi jie rezultatų 18-12. Vos 12 taškų per jau beveik 10 sužaistų minučių šiame kelinėje pelnė Virginijaus Šeškaus auklėtiniai. O kelinio pradžia tikrai nieko blogo, nežadėjo Prienams. Parkeris prieš jį ginasi Maikas Briusvicas, galbūt žais vienas pats iki galo Parkeris.
Jo, keletas klaidinamų judesių, metimas iš toli, labai netaiklus Parkerio bandymas, tačiau pats atsikovoja šį atšokusį kamuolį, du iš eilės netaiklus Parkerio metimai, kurie tikrai galėjo dar daugiau įpūsti smagumo į šį susitikimą, tačiau jo ir taip, manau, bus užtektinai ketvirtajame 41 taškas, tačiau Nevėžis sužvėrėjo trečiajame rungtynių kelinyje ir tą atsilikimą panaikino dabar jų išplėštas pratesimas ir be abejo, psichologinį pranašumą, manyčiau, turi Nevėžis, tačiau tokia patyrusi komanda kaip Prienų SkyCop vargu ar subirės, vargu ar jie nepabandys dar visko sustyguoti savaip. Pirmoji Nevėžio ataka jau šio pirmojo pratesimo metu, Adonde Parkeris, jis vienas iš tos spurtų iniciatorių, klysta Nevėžis jų pirmoji ataka. Pratesimo metu baigėsi nieko. Ir Ovidijus Varanauskas. Šiandien jis žaidžia daug, šiandien jis žaidžia naudingai. Per 30 minučių. Praleisto aikštėje jis pelnė 10 taškų Anthony Lee. Vėl pasirodė aikštėje ir Anthony Lee imasi darbo. 15-asis jo taškas ir įdomu tai, jo ketvirtai kėlinį pramarinavo savo aukštą ūgį ant atsarginių žaidėjų suolelio Virginijus Šeškus. Lee per 17 minučių, šiandien jau pelnė 15 taškų, jis tikrai naudingas prie SkyCop komandai. Labutis, išmestas kamuolys Miniotui, prašoka jį Maikas Briusvicas, Miniotui pataikyti nepavyksta, su kamuoliu Nevėžis, tačiau 9 dešimtosios sekundės dalis lieka šiai Kėdainių ekipos atakai. Turbo greitai reikia dabar viską atlikti Kėdainių ekipai. Kabinamas kamuolys Maldūnui ir Gabrielius Maldūnas dar ir pagavęs kamuolį spėjo pagalvoti apie tai, ką valgys vakarienį. Sugrįžęs namo, tuomet atlikti metimą ir užbaigti šią ataką dviem taškais. Tam jam užteko 90 sekundės dalių, Ovidijus Varanauskas, 3 taškai, Ovidijus Varanauskas, 13-asis jo taškas, 3-asis tolimas metimas ir SkyCop net leidžia vadžių. SkyCop nori nutraukti 5 pralaimėjimų seriją, jie atrodė vienu metu, jog visiškai kontroliuoja rungtynes, atrodė belieka ramiai jas užbaigti, Nevėžis turėjo kiek kitokių planų. Parkeris, trumpas jo metimas, Lee atkovoja kamuolį ir dar pražanga. Ar tiesiog išmuštas kamuolys? Ne, tiesiog išmušė kamuolį. Adonte Parkeris varžovo aukštų ūgį iš rankų, baudos ten jokios nebuvo. Tačiau Prienų SkyCop apsigynė ir išsaugojo savo 3 taškų persvarą. Lipkevičius. Ovidijui Varanauskui. Jis šiandien patikimiausias, sakyčiau, SkyCop metimas iš 3 taškų zonos. Na, Maikas Briusvicas vis tik yra patikimesnis 3 iš 4. Briusvicos sąskaitoje, o čia Ovidijus metė pro šalį. Vitarlevičius. Miniotas, vieną tolimą metimą jis buvo pataikęs, pataiko antrąjį jau pratesimo metu ir Miniotas taip pat vienas iš tų krepšininkų, kur šiandien žaidžia tikrai geriau nei įprastai. Miniotui jau tai yra 12-asis taškas bei 14 atkovotų kamuolių, taigi 2-gubas dublis. Kėdainių aukštų ūgio sąskaita, Briusvicas. Jo metimas iš toli ir ketvirtas jo pataikytas tolimas metimas iš 5 bandymų. 80% pataikymas iš 3 taškų zonos. Briusvicas nors ir suklydo ten ketvirtojo kėlinio pabaigoje. Tačiau vertinant bendrai šias jo rungtynės, tikrai puikios, puikios Maiko Briusvico rungtynės. Maldūnas ant žemės, pažeidimo taisyklių nėra, o Simas Buterlevičius meta pro šalį. Prienai vėl geresnėje padėtyje, mažiau nei 2 minutės iki pratesimo pabaigos. Ir SkyCop, turėdamas 3 taškų pranašumą, dabar dar turi ir kamuolį savo rankose. Gecevičius, Briusvicas dar kartą iš toli, na, kiek gali pataikyti Maikas Briusvicas, tiek ir pataikė šį vakarą. Jo 2 tolimi metimai iš eilės, 76-70 ir Darius Dimavičius grėbėsi už galvos bei prašo minutės per traukėlės. Tolimas metimas mūsų ekranuose, o po tokio pasirodymo amerikietis, manau, gaus VIP vietą Virginijaus Šeškaus garsiojo pirtelėje. 21, Maiko taškas, 36 naudingumo balai ir tiesiog sužvėrėjęs Maikas pratesimo metu.
Na, Nevėžio dar tikrai nereikėtų nurašyti. Jie šiandien buvo ir sudėtingesnėse situacijose. Ar užteks parako Nevėžiui dar kartą sugrįžti į kovą? Labutis. Ant klaidos ribos žaidžia Nevėžis. 5 sekundės jų atakai. Parkeris iš 3 taškų zonos Adonte. Netaiklus jo metimas. Maikas Briusvicas kovojo dėl šio atšokusio kamulio, tačiau jo. O prie nuskaiko paukštų ūgis atkovoti neįstengia. Nevėžiui dar vienas šansas, viena minutė, bei 18 sekundžių. Lieka žaisti pirmojo pratesimo metu ir Nevėžis turi dar vieną galimybę pelnyti taškus. Šios atakos metu. Na, tikrai. Nusipelno ir prie nuskaikop krepšininkai už demonstruojamą charakterį pratesimo metu. Vis tik sunku jiems, manau, buvo žengti į tas papildomas 5 minutės, tačiau žengė tvirtai. Prie nukrepšininkai, Maldūnas. Jis prie 3 taškų linijos nėra itin pavojingas. Adonte Parkeris. Na, veržiasi po krepšio. Adonte Parkeris 2 taškai bei pražanga. Virginijus Šeškus norėjo pats įbėgti į aikštelę. Turi jis priekaištų savo auklėtinėms. Na, Eli, čia neteisus, jam antroja asmeninė pražanga ir vienos atakos metu Nevėžis gali sumažinti savo atsilikimą per pus. Buvo 6 taškai, dabar Parkeris gali priartinti savo komandą iki 3 taškų atstumo. Tai ir daro Adonte Parkeris. Jam tai nebijotinai geriausios rungtynės Kėdainių klube šį sezoną. Na, daug tų geriausių rungtynių. Geriausias žaidžia Rignas Labūdis. Kėdainių Nevėžio gretose. Briusvicas tokių pasirodymų jau yra rengęs. Ly irgi galima priskirti prie tų šiandien iššovusių krepšininkų. Varanauskas pagailėjo kamolio Briusvicui ir pats Ovidijus Varanauskas nepataiko vadinamojo flauterio. Nevėžis apsigynė 40 sekundžių ir su kamolio Adonte Parkeris. Maldūnas, iki galo Gabrielius Maldūnas, statiškas SkyCop gynyba, praleistas Nevėžio kapitonas, kuris pelno 2 taškus ir minimalus skirtumas tarp komandų. Labai panaši situacija buvo ir ketvirtojo kėlinio pabaigoje, negali kamulio iki pratesimo pabaigos laikyti SkyCop. Pražanga prieš Martyną Gecevičių. Gabrielius Maldūnas neteisus šioje situacijoje ir Martynas mes 2 baudų metimus. Gecevičius šiandien pelnė 2 taškus ir abu juos pelnė baudų metimais. 10 metimų iš žaidimo, visi jie buvo netikslus. 5 atkovoti kamuoliai, 4 rezultatyvus perdavimai ir dabar 3. Taikli bauda iš 3 bandymų. 15 sekundžių ir 1 dešimtoji. Dega laikrodyje. Jeigu pataikys baudos metimo, tai prasidinkas, kai kop gali prasižengti. Nereikėtų rizikuoti, praleisti tritašką metimą į savo krepšį dabar SkyCop. Adonte Parkeris leidžia išmesti kamuolį Parkeriui ir Adonte Parkeris įsmeigia dar vieną tolimą metimą. Fantastiškas Nevėžio naujokas. Na, trečiosios jam rungtynės Kėdainiuose. Jis dabar pratesimo metu tampa Kėdainių lyderiu ir lygų bei nepilnai 4 sekundės SkyCop dar išplėšti pergalę šio pratesimo metu. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Prienų SkyCop rungtynių rėmėja Pušinė. Virš valandžių šiandien priversti žaisti ir Prienų SkyCop ir Kėdainių Nevėžio krepšininkai. Dar vienas pratesimas, jau antrasis. Nevėžis išsigelbėjo ketvirtajame kelinyje. Gelbėjimosi ratą jie sugavo ir pirmojo pratesimo metu. Minus 6 taškai buvo jau Kėdainių Nevėžiui likus apie 1 minutę iki pratesimo pabaigos. Ir Adonte Parkeris bei Gabrielius Maldūnas sužaidė tiesiog fantastiškai. Keliaujame į antrą pratesimą. SkyCop 2 kartus buvo labai arti pergalės šiame mače, ar nesubirės Virginijaus Šeškaus auklėtiniai. Antrojo pratesimo metu psichologiškai nelengva, tikrai nelengva Prienų SkyCop dabar žaisti antrąjį pratesimą. Jie abu kartus buvo kur kas arčiau pergalės nei jų varžovai. Adonte Parkeris
daug kritikos strėlių gavo po pirmųjų dviejų rungtynių prieš Lietkabelį ir prieš Žalgirį. Tikrai neblizgėjo jis, šiandien Adonte Parkeris jau puikus 22 taškai jo sąskaitoje. 4 tolimi metimai iš 10 pasiekė tikslą Vidijus Varanauskas. Štai tokiu būdu pradeda antrąjį pratesimą ir kovingi, tikrai kovingi šiandien ir Prienų vyrai 81-78. Jis skraidina 3-taškę bombą į Nevėžio krepšio Vidijus Varanauskas, Buterlevičius su kamuoliu. Na, dar klausimas, kurios komandos žaidėjai išsaugojo daugiau jėgų šiam pratesimui. Maldūnas atsako taikliu 2-taškių metimu, Gabrielius Maldūnas, Kėdainių ekipos atsilikimas mažėja iki 1 taško. Na, Dariui Dimavičiui antrosios rungtynės vyriausiojo trenerio poste, tikrai nelengvas išbandymas. Manau, ir raminamųjų vaistų po tokių rungtynių gali prireikti Kėdainių Nevėžio strategui. Tačiau, na, klubo vadovai gali būti patenkinti tuo, kaip Darius Dimavičius šiandien visų pirma nuteikė komandą kovai. Na, galbūt ne prieš rungtynės, tačiau bent jau po pertraukos Nevėžio akis tiesiog dega. Gecevičius, jis žingsnios prie baudų metimo linijos. Martynas Gecevičius, rezultatyviausias nacionalinės krepšinio lygos, atsiprašau, Lietuvos LKL čempionato krepšininkas dabar prie baudų metimo linijos ir toliau tik baudų metimais. Jis renkasi taškus šiame mače. 5-asis jau Martyno sąskaitoje. Ir 6-asis taškas visus juos. Martynas susirinko baudų metimais. 7 pražangas dar yra išprovokavęs. Gecevičius kovojas 5 kamuolius bei 4 rezultatyvus perdavimus sąskaitoje. Miniotas iki galo, 2 Regimanto Miniotas taškai, tikras kėdainietis dabar vėl mažino savosios komandos deficitą iki minimumo. Na, abi komandos šiandien savaip nusipelnė tos pergalės, kad ir kurie pralaimėtų, tikrai bus gaila tos ekipos daug, jeigu atidavė tiek vieni, tiek kiti šį vakarą, tačiau kažkuria iš komandų šiandien ta pralaimėjimų serija prasitęs. Vytenis Lipkevičius išprovokuoja pražangą Igną Labutį. O Labutis, kaip ir nemažai jau kalbėjau šios transliacijos metu, tapo tuo slaptuoju Nevėžio ginklu, kuriuo Darius Dimavičius puikiai pasinaudojo. 11 taškų Igno sąskaitoje, geras pataikymas iš žaidimo. Visi 3 taiklus 2-taškiai metimai, vienas pataikytas 3-taškis, taigi viską iš žaidimo pataikė Ignas. Dar atkovojo 4 kamuolius, o čia Lipkevičius pataiko pirmąjį baudos metimą Vytenis. Rezultatyvumu šiandien jis tikrai neišsiskiria savoje komandoje. 3-asis jo taškas ir kaip ir Martynas Gecevičius, Vytenis viską prameta iš žaidimo. 4 netaiklus 2-taškai, 3 pramesti tolimi metimai. Tačiau 4-asis taškas būtent baudos metimu. Gabrielius Maldūnas su 4 asmeninėmis pražangomis dabar žaidžia Nevėžio kapitonas, tačiau tai jam nesutrukdo lengvai dabar rinktis taškų. Šiek tiek galbūt ir nuovargis jau kerta ypatingai SkyCop veteranams. Gynyboje jie nebesuspėjo paskui varžovus. Lipkevičius niekieno neprižiūrimas prie 3 taškų linijos, tačiau Vytenis prameta ir dar vieną tolimą metimą. Visi 4 šiandien skriejo pro šalį. SkyCop 1 tašku pirmauja prieš Nevėžį, tačiau Kėdainių klubas turi kamuolį savo rankose. Adonte Parkeris. 22 taškai amerikiečio sąskaitoje. Ir dabar bandymas atakuoti krepšį dar kartą iš 3 taškų zonos. 11-asis jo štai toks metimas. Tačiau šį kartą Adonte Parkeriui pataikyti nepavyko. Ovidijus Varanauskas ir sustojusi prie nuskaiko pataka tik dabar. Atliktas perdavimas Gecevičius. Uždarytas šiandieną Martynas. Vytenio Lipkevičiaus prasiveržimas ir dar vienas Vytenio netaiklus metimas. Lyg ir susikūrė idealią progą dabar atakuoti krepšį Vytenis Lipkevičius, tačiau nubausti Nevėžio jam nepavyksta. Maldūno užtvara 2-2 su Adonte Parkeriu. Na, daugiau užtvaros imitacija čia šioje situacijoje. Labutis kairiajame atakos krašte, jis 4 sekundės atakai. Labutis iki galo ir pirmasis netaiklus Igno Labučio metimas, prie to maksimaliai prisidėjo Anthony Lee.
na, fiziškai šis krepšininkas tikrai geriau yra pasiruošęs nei kad tarkim Tyronas Nešas, kuris buvo atvykęs į Prienų skaiko peržiūrą. Tačiau nuovargio simptomai matosi ir jo veiksmuose. Nepaisant tų simptomų, nepaisant viso to nuovargio, Antony Lee verčia tiesiog dabar kamuolį į nevėžio krepšį. Lee 17 taškų ir už jį rezultatyvesnis. Šiandieną yra tik Maikas Briusvicas čia nepataiko Adonte Parkeris, tačiau savo pasirodymą ir toliau. Stebuklingai tęsia Gabrielius Maldūnas, atkovotas kamuolys polime, du pelnyti taškai bei išprovokuota pražanga. Trečiąjį kartą taisyklės pažeidė Lyną, įdomu tai, jog į pabaigą artėjant antrajam pratesimui, SkyCop gretose nei vienas krepšininkas nėra prasižengęs daugiau negu tris kartus. Amatulis nevėžė savo pasirodymą baigė dar ketvirtajame kelinėje dėl pražangų, jis jau turi penkias, Labutis turi keturias, na, taip pat keturias turi ir Gabrielius Maldūnas. 87-86, tikras karnavalas Prienuose, tik kažkuriai komandai jis turės labai jau liūdną pabaigą. Maldūnas gali lyginti rezultatą. Dar padaro Gabrielius. Jis šiandien jau susirinko 18 taškų. Už jį rezultatyviau žaidžia tik Adonte Parkeris. Minėtas to tarp turi 14 taškų bei 17 atkovotų kamolių. Briusvicas įmetamas kamolys Lį ir Prienų SkyCop aukšto ūkis antrojo pratesimo metu tampa neišsprendžiamų galvosūkių nevėžio gynybai. Du lengvi. Anthony Lee taškai. Keturis iš eilės dabar pelnė jis, plus du SkyCop daugiau nei minutė iki antrojo pratesimo pabaigos, Buterlevičius. Na, reikia dabar galbūt ir nestandartinių sprendimų nevėžiui. Tie nestandartiniai sprendimai kelis kartus suveikė, Gabrielius Maldūnas užsidega tiesiog taip pat antrojo pratesimo metu, dabar pusiau kabliu, gana sudėtinga metimą pataiko nevėžio kapitonas. Nejaugi turėsime ir trečiąjį pratesimą. Tikrai realus ir toks scenarijus, 45 sekundės, SkyCop su kamuoliu, Lipkevičius iš trijų taškų zonos ir pramuša Vytenis Lipkevičius viską. Jis buvo prametęs iš žaidimo šios dienos rungtynėse ir pataiko dabar tokių rungtynių momentų. Plius 3 SkyCop komandai, Parkeris. 30 sekundžių iki antrojo pratesimo pabaigos, nevėžiui reikia trijų taškų šios atakos metu. Pražanga prieš Parkerį. Du baudų metimus. Mes dabar nevėžio gynėjas. Ir vėliau jau gali būti, jog reikės pažeidinėti taisyklės Kėdainių klubui. Kitaip SkyCop, na, praktiškai iki pabaigos. Galės nesiskirti su kamuoliu 1/10 sekundės. Liktų nevėžiui tokiu scenarijumi. Taigi realu, jog kad ir kaip pasibaigtų šie du baudų metimai, Kėdainių klubas priversinai pažeidinės taisyklės. Parkeris pataiko. Pataiko pirmąjį baudos metimą, šiandien jis pataikė 3 iš 4 baudos metimų dabar, 23 taškai jo sąskaitoje. Ir gali iki minimumo sumažinti savosios komandos atsilikimą, jis taip ir atsitinka. Vienas taškas skiria komandas ir reikia prasižengti, nevėžiui nėra čia ką daug galvoti, be abejo neperžengiant proto ribų, kad arbitrai nesugalvojo tų skirtinės sportinės pražangų. Pražangos Regimantas Minėtas tai ir padaro. Ir Regimantui tai tik antroji asmeninė pražanga, taigi taip pat ne pats blogiausias variantas, kuris pažeidė taisyklės. Baranauskas, jo du ypatingai svarbus baudų metimai pirmasis tikslus. Ovidijus Varanauskas, 17-asis jo taškas, įdomu tai, jog iki štai šio momento nebuvo metęs nei vienos baudos Ovidijus. Pirmąją pataikė, antrą taip pat tiksli. Praėjusi karą analogiškoje situacijoje, Prienų SkyCop taisyklių nepažeidė, dabar jie jų varžovai. Iš Kėdainių prašo minutės per traukėlės ir pažiūrėsime, kokius sprendimus priims komandų vyriausiai treneriai. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Dabar pizzerijose Charlie Pizza, picoms ne tik 66% nuolaida. Charlie Pizza, skanus atradimai. Pizzeria.
BetSafe lažybos. Kiršių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. ...94-91 artėjant antrajam pratesimui prie pabaigos ir Kėdainių Nevėžiui turint kamuolį savo rankose. Praėjusi kartą analogiškoje situacijoje SkyCop taisyklių nepažeidė, leido jie įmesti tritaškį savo į krepšį. Na, nežinau, ar tai yra pats logiškiausias sprendimas leisti varžovams dabar atakuoti iš trijų taškų zonos, tai rizikuoti. Kodėlgi nepažeidus taisyklių ir tokiu atveju Nevėžis mestų du paudų metimus. Buterlevičius priima kamuolį ir prasideda ši. Dar viena lemtinga ataka šio vakaro rungtynėse. Buterlevičius 12 sekundžių iki pratesimo pabaigos. Ir dabar taip, Ovidijus Varanauskas prasižengia prieš Parkerį. Pastarasis stos prie baudų metimo linijos 9 sekundės ir 30-osios belieka žaisti šio pratesimo metu. Dabar Parkeris gali tik sumažinti savosios komandos deficitą, išlyginti rezultato jis niekaip negali. Na, aišku, yra visada galimybė pramesti antrąjį baudos metimą, tačiau tam dar per anksti, laiko dar šiek tiek yra. Galima bandyti pataikyti abu ir tuomet pažeisti taisyklės. Pirmąjį pataiko. Na, Dante Parkeris, nuo 2 taškai skiria komandas. 25-asis šio amerikiečio taškas, 26-asis taip pat įkrinta jo sąskaitą. Dar vieną minutės pertraukėlę, jos prašo Virginijus Šeškus, vyriausiasis Prienų SkyCop ekipos treneris. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas Exclusive. Agro. Kiršių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Dabar pizzerijose Charlie Pizza. Picoms net iki 66% nuolaida. Charlie Pizza. Skanus atradimai. Dojus Agro. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Vienas taškas skiria komandas šiuo metu rungtynėse Prienuose, bet Safe LKL čempionato susitikimas tarp SkyCop. Na, pagal Hollywoodo filmų scenarijus dabar klostosi šis bet Safe LKL mačas. Prienų SkyCop. Krepšininkai dabar turi kamuolį savo rankose, Nevėžis be abejo bandys pažeisti taisyklės. Prieš tai, aišku, yra galimybė ir perimti kamuolį iš Prienų krepšininkų rankų. Nepavykus perimti, reikia prasižengti, taip. Dante Parkeris tą ir daro Nevėžio gynėjui, tai yra antroji asmeninė pražanga. Dėl to jokių problemų vėlgi nekyla Dante. Jis šiandien pelnė 26 taškus rezultatyviausias. Nevėžio žaidėjas 22 yra pelnęs Gabrielis Sumaldūnas. Ovidijus Varanauskas prieš tai du baudų metimus būtent jis ir pataikė. Pratęsė taiklių metimų seriją Ovidijus. 8 sekundės ir 20 sekundės dalis dega švieslintė, tiek laiko turės Nevėžis savai atakai. Varanauskas reikia be abejo Prienams ir antrojo taiklaus baudos metimo. Varanauskas šaltakraujus realizuoja jis abu baudų metimus ir reikia prasižengti.